Sveiki visi, dar vieni pasikalbėjimai CTB automobilyje. Šį kartą atkeliaujame į Prienus, pas Prienų komandos lyderį Regimantą Miniotą. Važiuojam. Gerai. Tad leis pasveikin. Oi. Ačiū tau labai, kad sutikai šiandien pasišnekėti, kas čia per strogę. Nepaleisk čia mane. Gerai, gerai. Tai, žodžiu, praėjęs sezonas tau buvo toks, nu, žinai, netragiškas, bet ir neįspūdingas, o šitam sezone MVP tempų varai, tai kas atsitiko? Nu, ta prasme, kas pasikeitė su tavim? Nežinau, iš tikrųjų, gerai jaučiuos, gavau svarbią rolę komandai, tai labai tas padeda, žinai. O vasarą buvo kažkokių galimybių kitur išvažiuoti? Ar žinojai, kad liksi? Nelabai, iš tikrųjų, nu, buvo pora pasiūlymų čia Lietuvoje, bet nebuvo tokie jau jie, žinai, užtikrinti, kad, sakyčiau, buvo tikrai rinkaus tarp kažko. Tai čia, kai pradėjom šnekėti su treneriu, norėjo, kad likčiau, aš norėjau irgi likti dėl trenerio, tai taip kažkaip ir nelabai ilgai dvejojau, iš tikrųjų, galvojau, galbūt užsienis, bet iš užsienio nieko neišlindo, tai ir likau prie. Labai stipriai pakėlėjai žaidimo kartelį viršų, ar buvo kažkokio papildomo darbo vasarą? Nu, tai tas karantinas kažkiek maišė, vis tiek negalėjai sportuoti taip, kaip visą laiką sportuodavai, bet jo, sportavau, tvarkiausi mini traumas, tvarkiausi, ką reikėjo patobulinti, ką da dirbti, dėl jėgos, dėl svorio, dėl, nu, šiaip viską reikėjo dirbti. Tai kiek išeidavo, kiek turėdavau laiko, o laiko buvo nemažai, nes karantinas ir nieko nevykė, nu, tai ir išėjo labai geras dalykas, sakau. Tas karantinas išėjo, atrodo, tikrai blogas dalykas, kad čia nutrūko tas sezonas, bet iš kitos pusės tai buvo labai daug laiko pasiruošti. Man tik tai, žinai, yra įdomu, skaitai, pavyzdžiui, naujienas, ten žmogus įdėjo papildomą darbą vasarą, kaip atrodo tas papildomas darbas, tu varai daugiau ant jėgos ar ant kažkokių įgūdžių, žinai, išlifavimo, ar ir tas ir tas? Ir tas ir tas, matai, tu sezono metu gal negali taip dirbti, pavyzdžiui, tai pačiai štanginiai, žinai, nes, nu, ateina varžybos, tu negali dirbti ant jėgos, nes, nu, tau reikia ruoštis varžybom, tau reikia ruoštis treniruotėm viskam ir gaunas, kad sezono metu tu daugiau palaikai tą, ką tu užsidirbai per vasarą. Jo. Tai tas gal didžiausias skirtumas. O užsidirbai per vasarą, ai, ne apie pinigus galvoju, žinai. Neturėjau darbą. Pratu, tik apie kiper karantiną, gal kokį, žinai, darbuką? Ne. Tikėjos, kad prasidės sezonas normaliai, tai dar nepradėjau ieškoti darbą, bet jeigu būtų užsitęsę, tai ką daryti, gyventi reikia vis tiek. Žinai, kur vaikštai po parką, spardai lapus ir pribėga kažkas, kur grėbė, tai tu toks pribėgi, žinai, gal gali. Valgyt, kaip sakant, reikia, žinai. Žodžiu, aš ne kartą girdėjau ir podcastų, ir straipsnių skaičiau. Buvo tikrai N žurnalistų, kurie nurašinėjo tiesiog, žinai, tave pernai metais jau galvojo, nu, sako, nebekilsta žaidimas. Tai man klausimas, kiek veikia toks spaudimas ir kritika krepšininkus ir tave asmeniškai? Duoda tai kažkiek įtakos? Vis tiek paskaitai naujienas, pasidavė kažką? Jo, aišku, paskaitai, kaip pasakyti, iš pradžių gal būdavo, kai tik pradėjau žaisti. Tai jo, būdavo tas, kad, nu, nurašė viską, žinai, ir pačiam, ir toks, ir pyktis, ir liūdna, žinai, kad taip, nu, dabar jau kažkaip, man atrodo, kai žaidžiau Nevėžį, buvo taip, kad pirmoji sezono pusėje buvo nurašytas ir viskas, o kai Skovų parašė, kad esu vienas geriausių, ten pradėjau geriausiai žaisti, nu, tai čia yra žurnalistų darbas, jie turi kažką rašyti, jie, jeigu tau nesiseka, tai ir parašys, žinai, nu, taip jau yra, tai. Bet šiaip nekaso tavęs jau labai. Nu, nėra, kad labai jau imtum į galvą, nu, ką dabar padarysi, nu, nesiseka, ar ten nesužaidė, ar ten kažkokia kitokia rolė tavo, ar kažkas, ir, nu, ką dabar aš nešarosi, žinai, kad parašė, kad baigės karjerą jau, o kitą sezoną jau, matai, kaip rašė, dabar jau vėl kitai. Labai vagai išvažiavai, kur toks įsuksi čia paskui. Gerai, tu vaidžiu. Žinai, grinai tėvas toks, jau, žinai, be tavo patarimo jau kaip vairuotai, niekaip. Su PlayStation'u. Kokie favoritai žaidimai? Nežinau, yra daug tų krepšininkų, kurie labai stipriai yra, pavyzdžiui, sėdę ant Fortnite'o. Yra Fortnite'as, yra tikrai, bet aš šiaip labiau to story, nu, kaip mėgdavau labiau story, žinai, žaidimus, kur tu eidi savo vienas, užsidaręs ne internete ir man tokie patikdavo. Dabar pastarojame tu jo, Fortnite'as pasijungiam, pasišaudyti, žinai, bet... O, pavyzdžiui, tie visi NBA žaidimai? Jo, bet NBA ne online, NBA tarpusavis kažkuo. Jo. Jeigu komanda va kokią susirenkam, pasižaist buvom susirinkę, tai visai smart. Per mediją dienas pamačiau, kad labai tinkama muzika klausai, tokia, kur ir man patinka, nes aš tu, žinai, visų... Nu, būna, aišku, pagalvotai, kad, žinai, jeigu ten kažką... Ne, taip. Nesakau, aš kad tik tai tokią klausau.
Bet šiaip, ta prasme, jeigu, pavyzdžiui, kažkur pavažiuoju, aš mėgstu, žinai, pakoncertuoti mašiną, jeigu vienas važiuoju. Jo. Tai jeigu jau apie šlagerius kalbant, kokią išskirtum grupę? Nemanau, kad būtų sąžiningai išskirti šioje grupė. Nu, tikrai mūsų jau lietuviška ta muzika klasika yra labai įvairi ir turtinga. Tai... Tu, nusijokė ir aš. Jo, visos tikrai yra, ne visos, dauguma dainų yra labai geras. Nu, sakau, matau ir tu toks pat esi, tai supranti, ką nori pasakyti. Plius darai tos konkursus dabar, tai prisimeni dar daugiau tų šlagerių, kaip pamatai. Jo, žinai, kai surekomenduoja, tokio ten Britva iš baro. Aš jau neatsimenu baro, aš dar jaunas. Aš biški tik atsimenu, žinai. Atsimenu tik, kad važiavau į barą ir kad kas ten buvo, tai neatsimenu, bet žinau, kad važiavom į barą. O daugiau tai va kelias iš žvaigždės gal tokie labiau. Bet kelias iš žvaigždės kelias... ten labai rimta buvo. Ten buvo labai... buvo skaudžiausi 2 metai man kelias iš žvaigždės 1 ir 2, nes pirmam dabar ar antram galvoju, kuriam rūlė buvo. Pirmam. Dabar nepamėtų. Ar Beggy B pirmam buvo, ar rūlė. Ir jie, žinau, kad vienas buvo, kitas kitam. Ir jie prieš Kėdainių turą iškrisdavo, buvo iškrito. Ir atvažiuoja jie per Lietuvą važiuoja. Ir savaitę prieš išmetą rūlę. Kitais metais savaitę prieš Beggy B. Ir, nu, tikrai būdavo sunku išgyventi tokias netiktis tuo metu. Bet buvo biškiai gruziuką, netik, ne? Ne, biškiai, ne. Pralupo tokį. Įmečiau baudas ir galvoju, nu kas gali būti blogiausiai? Nu, prames. Ja, taškai. Nespėjau, nesupratau net kas įvyko. Bet jis tokį ten rimtai įlupo tą trajaką, bet buvo bet planas bauduoti, ne? Ne, nu, tai mes net nespėjom subauduoti. Buvo planas neleis trajako. Okay. Leido projektą. Buvo tylos minutę rūbiniai. Buvo tylos 2 dienos. Dar šiandien sėdim rūbiniai, ištegam, kad... Žinai, kaip dabar atrodo viskas. Jo. Bet taigi tu čia atsistoji ir viskas. Jo, tai ką jie tada būtų darę? Nu jo, jo. Nu bet ką. Nu tokia, žinai, tokia labai gera proga. Žalgiriai kasti. Jau mes ten prisinkėjom. Dar tam pratesime, dar gerai žaidėm irgi, dar daužėm. Įmetom trajeką, plus 3, žinai, galvoju. Nu tikrai, mūsų dienas. Pam, ramiai sutarkės. Nu, žinai, nieko nepadarys, kaip sakant. Bet ilgai, va tokie, žinai, išlieka. Nu, kaip pasakyti, žinai, net skaudžiau, ne praeitą savaitę gavom, kiek ten, prieš 20. Jo. Nu, gavom, žinai, nu, daug klaidų pridarėm, nu, gavom, prežiūrėjom. Dabar ant 3 taškų gavom, sėdė, nu, galvojai, nu, mūsų gavės ir tas skaudžiau, žinai. Šiaip rūbiniai neblogai visai sulipę esate. Jo, aš turiu daug jaunimo, žinai. Gal, nežinau, net kaip čia pasakyta, kartų kaita gal po biškį, žinai, ateina į tas rūbinės, kai tik, nu, pas mus dimšio tik tais vyresnis, bet jisai, va, kai vienas vyresnis prie jaunų, žinai, ir jisai jaunas gauna. Jo, tai atmosfera gera, žinai. Jo, tikrai gera, ir su užsieniečiais gerai viskas, ir tikrai nesiskundžiu, tikrai. Čia turiu tau dovanų, pažiūrėk, kas parašyta ant dėžutės. A gift for you. Jo. Gerai. Čia, kad neperšaltum. Bet čia 42 išmerė, čia man ant rankų dėt. Tai aš čia draugį. A, kodėl man tada, kad neperšalčiau? Kad draugė sušildytų? Tai draugė nebus peršalus, nebus atšalus ir tu nebus. Nereikia šildyti ir skratau. Pažiūrėjai, kad preferijos įstačiau. Nu, tai nenutrenktum žmonių. Čia mintan. Žinai, kas labai panašu į minėt. Yra, man atrodo, man netgi čikai. Yra, man atrodo, net klaidą padarė ne vieną kartą, kai straipsnį rašė. Mintonas. Regimantas Mintonas. Galbūt, kad yra padarė. Arba tiesiog kažkas juokis. Nu ir VD. Čia, kad tavo variklis neužsikaltų. Man čia jį pačiam ant savęs naudot? Jo, kad neužsikaltum ir tokiu... Bet jeigu aš naudosiu, aš kažkai iš tikrųjų užsikaltų. Nepagalvoji, kad... Nu, tada sanariam variai. Taip, tiesiogiai priimsi ir panaudosi paskui, kad būsi atsakingas. Bet įsivaizduoji iš tikrųjų. Nusikaltimą. Nes... Regimantas Minėtas atsidūrė ligoniniai prisipaėjus. Ir laiškę parašyčiau dar prieš tai, kad naudosiu. Nes parekomendavo, kad nesustočiau. Baigiam CTB pokalbius, tai ačiū tau, kad sudalyvavai. Ačiū už dovanas. Ačiū, kad priėmė dovanas. Ačiū labai, bandysim panaudoti. Ir linkiu, kad neprastėtų sportinę formą. Tai ačiū už žaibas. Tikiuosi, kad taip ir bus.